patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras šilumos siurbliais. Labas, seniai matytas Mariau. Labas. Sveiki visi, neseniai matyti. Taip, Mariau, prikepė daug visokių temų ir klausom įdėmiai. Pradėsiu gal nuo, aš orientaciją pakeičiu. Taivanas, aš matau. Taivanas, tai kaip sakant, seniau visada būdavo Ukrainos čia vėliava. Tai čia ne šiaip sau, čia grįžau iš Taivano, turėjau progą pabūti savaitę Taivane, daug pamatyti, tai gal šiek tiek vėliau, bet apie tai irgi pakalbėsim, nes realiai vis tik tai aš, čia turbūt bent jau kas mane ten vienaip ar kitaip seka ten kokiuose tinkluose ar dar ką nors puikiai žino mano tą poziciją dėl Taivano, tai ir Lietuvai svarbu ir strategiškai, bet pabuvus tenais man toks, aš dažnai mūsų pačių žiūriu, taip bandau tokį kaip veidrodį savus, ne savo asmeniškai, bet mums. Tai to tokio strateginio supratimo apie kur pasaulis yra, Taivane yra gerokai daugiau. Tai gal pakalbėsim paskui, bet gal pradėkim nuo, net nežinau, gal net tokia labiausiai intriguojanti gal tema. Čia Lietuvoje nuskambėjo tikrai garsiai apie tai, kad per NATO susitikimą Vilniui vienas Amerikos pareigūnas nukentėjo nuo galimai Havanos sindromo. Tai kas nežino, Havanos sindromas yra toks paslaptingas sveikatos sutrikimas, kuris, kaip įtariama, yra sukeltas rusų slapto ginklo, tai yra nieks nežino. Realiai pasaulis iki šiol nežino, kas tai yra per ginklas. Manoma, kad tai yra susijęs su mikrobangom. Tai aš iš esmės pasėdėjau tikrai rimtai ir susirinkau visą informaciją ir ten yra dalykų labai įdomių. Pavyzdžiui, yra įtarimų ir rimtų įtarimų, kad nuo Havanos to sindromo, tai yra, įsivaizduok, gali būti, kad šituo slaptu ginklu buvo tiesiogiai atakuotas JAV prezidentas. Tai yra, dabar mes turėjom čia Vilniui, tai ne prezidentas nukentėjo, net ne delegacijų nariai, o iš esmės irgi, ten net vienas Lietuvos pareigūnas, kai čia buvo pradėta aiškintis apie tą, nes pranešė Pentagonas, patvirtino, kad iš tikrųjų toks atvejis yra ir, ten jie vadina kaip ten, kažkoks ten sveikatos sutrikimas, nebeatsimenu kaip tas oficialus pavadinimas, bet Pentagonas iš esmės patvirtino, kad toks atvejis buvo. O vienas Lietuvos pareigūnas, nesvarbu čia ne apie tai, jisai bandė pasakyti, kad iš principo to būti negali, nes čia tokia saugumo sistema, ir ten... Negali būti, nes negali būti niekada. Ne, negali būti, nes negali būti. Tai negali būti yra, sakau, 2007 metai. G8 susitikimas Vokietijoje. Ir yra įtarimas, kad būtent su šituo ginklu buvo atakuotas JAV prezidentas tuometinis Bušas ir jo žmona Laura. Čia iki tokio lygio. Ir iš esmės, dėl ko visą tai aš pasakoju, kad amerikiečiai dabar oficialiai yra versija, jie bando pasakyti, kad, tai yra oficialiai paskelbta, kad labai mažai tikėtina, kad šitas Havanos sindromas yra sukeltas priešiškos jėgos. Tai esminis dalykas, kad, akivaizdžiai Amerika slepia ir slepia kodėl. Čia galima būtų sakyti, ką aš čia galiu sakyti, Amerikos pareigūnai sako, kad ne, jie ištyrė. Esmė yra, kad 2014 metais buvo viešai paskelbtas, nes ten buvo tokia, iš esmės teisinė byla, viešai paskelbtas dokumentas JAV nacionalinės žvalgybos agentūros, vienos iš žvalgybos agentūrų, jie ten tų, kiek ten 17, man rodos, ar kiek ten jų turi, bet čia yra viena iš tokių labai rimtų, agentūrų, kurio juodu ant balto parašyta, kad Amerikos žvalgybos žino, kad Rusija turi aukšto galingumo mikrobangų sistemos ginklą, čia praktiškai cituoju, aukšto galingumo mikrobangų sistemos ginklą, kuris gali paveikti ten sveikatą ar net nužudyti žmogų, nepalikdamas įrodymų. Dabar, čia kiek čia 14 metai, dabar yra 20, tai iš esmės tuo metu dar net nebuvo jokio Havanos sindromo. 16, nes Havanos sindromas atsirado, na, kaip toks pavadinimas arba reiškinys 16 metais. Mhm. Kai tai vyko Kuboje, ten masiškai buvo paveikti Amerikos ambasados darbuotojai. Na ir tada nuo to laiko jau pradėtas tas tirti, ten ir visa kita, tirta, nieko iš esmės neištirta. 21 metų, kas ten lapkritis, man rodos, buvo dabartinis Bideno administracijos centrinės žvalgybos agentūros vadovas Bensas, irgi viešai prieinama informacija Maskvoje, įspėjo rusus, kad, na, žodžiu, iš esmės, jeigu paaiškės, bet jeigu jau viešai įspėja, tai galima sakyti, kad jie jau maždaug yra įstikinę, kad taip ir yra, bet čia jau toks žaidimas, kad jie įspėjo, kad jeigu tai bus, tai jūs sulauksit pasiekmių. Ateina 22 metų sausis, tai yra prieš pat karo Ukrainoje pradžią. Jau staiga pasirodo informacija, kad ne, čia turbūt nesusiję. Čia daugelis atvejų, tai čia kitų visokių dalykų nulemta, čia turbūt nesusiję. Na ir jau karas prasideda, metai po karo, oficiali Amerikos žvalgybų nuomonė, nėra jokio, čia nieko nesusiję su jokio priešiška veikla, čia visokie kitokie dalykai. Bet esmė yra ta, kad tas slėpimas Amerikos yra, na, toks istorinis, ta prasme, ir čia va tą, ką aš pasakiau apie prezidentą Bushą, čia šiek tiek dar pasakysiu daugiau, bet iš esmės, vėlgi, ten tuo metu turbūt negalima buvo sakyti, kad tai buvo tas mikrobangų ginklas, bet mikrobangom Amerika, na, Rusija arba Sovietų Sąjunga tuo metu Amerika atakavo, na, daugiausiai iš esmės Amerikos ambasadą Maskvoje atakavo nuo 1953 metų. Mhm. Tada tai greičiausiai buvo susiję su, na, jų žvalgybos rinkimo metodais. Tai yra, jie manoma, kad tuo būdu jie aktyvuodavo tuos, na, žvalgybos ten įtaisytus visokius įrenginius. Vienas, pavyzdžiui, buvo rusų vaikai padavanojo Amerikai ten tokį didžiulį bareljefą. Lazerių krovę pro langą bateriją. Jo. Pasiklausim. Nu, tai čia va tas mikrobangom. Tai va, žodžiu, ir iš esmės amerikiečiai tą žinojo nuo 1953 metų. Mhm. Tai yra, na, vis tiek, tai sukelia, tai prasme, na, net ir tai, kas buvo, tai yra kenksminga sveikatai. Tai jie slėpia ne tai, kad slėpia nuo visų, na, ambasados darbuotojų. Galiausiai 1959 metais į Maskvą atvažiavo paskui jau prezidentu būsiantis Niksonas. Mhm. Tada jis viceprezidentas buvo. Tai jau toj ambasadoriaus rezidencijoje, kuris gyveno, rusai paleido tas mikrobangas tenais. Ir jos skleidžia, na, šitą radiaciją. Ta prasme, iš esmės tai yra, na, iš esmės toks. Tai esmė yra, kad šitą incidentą jie sugebėjo nuslėpti nuo paties Niksono. Žodžiu, Niksonas apie tai taip realiai būtų ir nesužinojęs, jeigu ten berot 76 metais galiausiai ten kilo skandalas, ten nutekėjo informacija, na ir galų gale viską išsiaiškino. Bet paaiškėjo, kad nuo ten tada, kai vat jie sužinojo, amerikiečiai kokį 10 ar net 15 metų iš vis net nereikalavo iš rusų, kad jie, nu, kaip nors ten nustotų, ar ten dar ką nors. Ten paskui jau gale 70-mečio pabaigoje jie jau pradėjo reikalauti, ten jau visokie. O, sakau, viskas paaiškėjo ten kažkur 76 metais. Tai va, tokios yra istorijos, bet tos istorijos yra, jos yra, na, tokios, švelniai tariant, keliančios nerimą dėl kelių priežasčių. Vienas dalykas, kad, na, pats, na, kadangi dabar mes tikrai galim sakyti, kad toks ginklas egzistuoja, na, kad jeigu amerikiečiai juodo ant balto dokumente parašė, tai, nu, turbūt egzistuoja. Turėtų. Tai Mes reiškia, na, mes dažnai vakaruose ir na, įmanėme, kad pagrįstai manome apie milžinišką vakarų karinį pranašumą. Bet įsivaizduok, aš nieks nežino, kokioj stadijoje yra tas ginklas, na, kaip čia pasakyti, jo bandymų tenais ir visą kitą, kiek jis veikia, kiek jis mašiškai gali būti naudojant. Tai šito visko nieks nežino. Bet įsivaizduok, jeigu toks ginklas egzistuotų ir galėtų būti masiškai naudojam. Va, tai keičia jėgų santykį gerokai. Nes realiai su tuo, na, tai, kas įvyksta žmonėms, kurie, kaip čia pasakyti, yra to ginklo paveikiami, tai dažniausiai ne iš karto. Nors iš karto tas poveikis irgi yra milžiniškas, bet tai yra, gali būti labai, na, pačių įvairiausių dalykų. Tai vat, pavyzdžiui, apie tą Bušo ir jo žmonos atveju, jeigu kalbant, tai ten jau pačios 10 metais, man rodos, Lauros Bush prisiminimai išėjo. Ir tada visi, na, šiaip pakankama sensacija buvo, nes jinai savo prisiminimuose tiesiai šviesiai parašė, kad mus greičiausiai apnuodė. Na, aišku, nežinojo, kas tas yra, bet mus greičiausiai apnuodė. Nu, jinai pasakojo, kad staiga mes čia vieną rytą, jau būdant toj G8 susitikime, tada G8, ne G7, buvo. Būnant susitikime, aš pasijutau taip blogai, kad ten svaigo galva, ten kažkas tvinkčiojo galvoj, pykino, nu, visi tie simptomai, kurie dabar yra apie tą Havano sindromą. Kad aš atsiguliau, čia, nu, beveik cituoju, atsiguliau į lovą ir kelias valandas jaučiausi taip, kad atrodo numirsiu čia vietoj viešbučio kambarį. Kita diena lygiai tas pats jau prezidentui Bušui. Tai prezidentas Bušas irgi tada jau pranešta, kad jam ten per patį susitikimą, kad jam ten kažkas sužlubavo sveikatą. Aišku, niekas ten nekalbėjo apie jokius tenais nunuodijimus ar dar kažkokius, bet sužlubavo sveikatą ir jisai neva čia praleido keletą susitikimų. Tai vėlgi Laura Bush rašo iki tokio lygio, kad, na, keletą susitikimų išatšaukė, bet jau su Prancūzijos prezidentu Sarkozy tuometiniu jis jau kaip ir nebegalėjo atšaukti to susitikimo. Tai jis jį priėmė savo kambarį, bet tokios būklės, kad jis nesugebėjo atsistot pasisveikinti. Tai, vat, nu, toks yra poveikis to ginklo. Tai, va, tai sakau, tai tas prezidentas galimai atakuotas, galimai kažkada kažkuo panašiu, tai čia, bet turbūt dar tada nebuvo ginklas viceprezidentas. Ir mes esam tokioje situacijoje, va, 24 metai dabar, kur amerikiečiai ne tik nieko nedaro, na, realiai, ta prasme, nes, nu, kažkoks, norint tokius dalykus sustabdyti, tai Rusijos kitaip nesustabdysi, juos galima tik tai jėga sustabdyti. Bet jie dar įslepia nuo visų. Slepia dėl, na, mano įstikinimu, dėl vienos paprastos priežasties. Tas pats, vat, kas ir yra su karu Ukrainai. Mums nereikia eskalacijų. Mums nereikia eskalacijų. Ir va čia, dėl ko aš, į ką aš ir vedu visą šitą istoriją, nes sakau, nu, kai galimai, nu, sakykime, atmeskim netgi va tą paskutinį ten 7 metų prezidento atvejį, kuris, na, greičiausiai dabar jau yra tie žmonės, kurie tyrė tą Havano sindromą, jau po to susiję iš Amerikos vyriausybės, ten buvo vieno žurnalisto toks tyrimas padarytas amerikiečių. Jam daugiau negu, kaip jisai teigė, daugiau negu 5 asmenys iš Amerikos vyriausybės, kurie buvo susiję su tyrimu, patvirtino, kad būtent tą atvejį 2007 metais reiktų tirti būtent Havano sindromo kontekste, nes viskas tenais atitinka. Tai va, tai tokia yra situacija, bet netgi šitą atmeskim. Sakykime, čia nepatvirtinta, čia prieš kiek ten 15 metų, ar kiek čia tas, kiek čia 7 metai, 17 metų jau buvo, nu, bet čia nieko atseit. Dabar yra kai kuriais duomenim amerikiečių paveiktų šito Havano sindromo, ir čia ne šiaip, na, žmonės iš gatvės. Čia yra, kaip liudija vienas iš, na, netgi realiai, tai prasme, žmogus tyręs asmeniškai, tai yra buvęs Pentagono pareigūnas, kuris asmeniškai vadovavo Pentagono tyrimui dėl šito Havano sindromo. Tai jisai tiesiai šviesiai vienareikšmiškai dabar teigia, kad jo įsitikinimu tai yra Rusijos atakos. Tiesa, jis pripažįsta, kad įrodymų nėra, bet jo sakymas yra paprastas, kad įrodymų, ir vėlgi, kodėl amerikiečiai dabar taip drąsiai skelbia, kad, kaip čia pasakyti, su priešiška jėga nesusiję. Todėl, kad jo teigimu, čia sakau, čia yra asmeniškai žmogus tyręs, jo teigimu įrodymų kartelė iškirta tiek, kad tiesiog neįmanoma nieko įrodyti. Įsivaizduokite, prasme, tas ir šiaip yra, kadangi kaip buvo parašyta, nepalieka ten įrodymų, ten ir visą kitą. Tiesiog, neįmanoma įrodyti. Tai jie dar kartelę iškėlė tiek, kad iš vis nieko negalima būtų įrodyti. Ir čia sakau, čia ne kažkokios nesąmokslo teorijos, čia žmonės, kurie patys, prasme, darė tą tyrimą. Tai kai susidedi visą tą paveikslą tokį, kas čia nais yra. Ir dar viena svarbi detalė. Tas pats pareigūnas, Edgrinas jo pavardė, kuris tyrė, jisai dabar tam, čia naujausias tyrimas buvo, tai jisai tiems tyrėjams jisai labai tiesiai ir aiškiai pasakė, sako, žinot jūs, jie atakuoja ne bet ką, jie atakuoja 5 arba 10% geriausiųjų. Tai yra, jie, reiškia, kaip čia pasakyti, neutralizavo, ir vėlgi čia jo žodis yra, jie neutralizavo jau apie galima taip manyti, gal ten mažiau, gal ten 1000, bet skaičius, kuris yra paskutinis, kurį aš mačiau, kad nukentėjusių gali būti apie 1500 nuo to Havanos sindromo. Tai jie jau tiek Amerikos geriausių pareigūnų neutralizavo. Jeigu jie ateitų į Lietuvą su šito ginklu, tai pirmiausiai neutralizuotų Vėgėlę, nes jis pats geriausias yra. Apie Vėgėlę, aš manau, dar pažinėkėsiu. Gerai. Šiek tiek... Jokais, bet čia yra klaikušiai. Čia sunku netgi patikėti, žinai, čia skamba kaip konspiracijos teorijos ir panašiai, bet iš jų galima bet ko laukti. Tai jeigu kam skamba kaip konspiracijos teorijos, tai Smėkim skėti Londono tilte? Ne, tu prasme, su visais įrodymais, nuorodom, šaltiniais, pas manęs apstek kanale, viskas yra tiesiog juodo ant balto sudėliota. Tradiciškai primenu, kad mūsų kanalo partneris Marius yra apstekę daug daugiau ir išsamiau dėlionę, tai, ką čia jis supopuliarina, kad... paprastam žmogui, kad aiškiau būtų. Ne, aš jau ką, aišku. Tai ir esmės, aišku, vienas dalykas, kad įdomi istorija ir širpi istorija, tai tiesiog, aišku, bet kitas dalykas, grinai, politiškai, dėl to aš ko pasirinkau apie tai šnekėti, tai yra, mes dabar džiūgaujam dėl, ir kaip ir teisingai džiūgaujam dėl to priimto paketo paramos Ukrainai, aišku, tai yra gerai. Bet kai matai pačią tokią poziciją karo, kuris yra kariaujamas prieš Ameriką, tiesą sakant... Nebaudžiamai. Aš tiesą sakant, man svyra rankos. Kaip mes galim laimėti karą, jeigu prieš tave ir prieš galingiausią pasaulyje valstybę yra kariaujama? Nes tai yra karas. Jeigu tavo 1000 ten ar 1500 pareigūnų, taip nukirto visiškai, ir tu nieko nedarai, tai kur mes taip nueisim? Ir čia yra ta bendroji nuostata tiek Jungtinių valstybių, tiek jinai yra būdinga didžiajai daliai didžiųjų Europos valstybių. Tai yra netgi tada, kai jie jau, jie priversti matyti, kad čia yra kariaujama ne tik kažkur Ukrainoje, kas dar dėja jiems dažnai nesuprantama, kad tai yra tas pats karas prieš juos. Bet kai jie tiesiog, jei matos karą prieš save, jie yra ir toliau nepajėgus kariauti. O čia yra didžioji vakarų problema, su kuria aš, tiesą sakant, net nežinau, ką su tokia problema daryti. Ir tada... mūsų bendrai mūsų padėtis atrodo gerokai kitaip, negu kartais mes įsivaizduojame. Tai bet aišku, vėlgi, ne viskas tik tai blogai, gera žinia nuskambėjo vakar vakare ir tokie tikrai, vėlgi, aš netgi šiandien Facebook'e iš esmės na, kaip ir sugretinau tuos du įvykius, tai yra paramos tą priėmimą, nes kadangi vis vien na, vakar naktį, turbūt reikia sakyti, mūsų laiku, o vakare, matyt, Amerikos laiku priimta ir vakar vakare tas na, įvykis Rusijoje, tai aš juos sugretinau ir iš esmės darydamas išvadą, kad na, mažų mažiausiai nemažiau reikšmingas įvykis Rusijoje negu va, tos paramos priėmimas. Karui Ukrainoje ir apskritai tai strateginė situacija. Nes iš tiesų įvyko na, mažų mažiausiai po Prigožino maišto beprecedentis turbūt dalykas, kuris tikrai gerokai turėtų destabilizuoti patį režimą, kuris atrodė po Prigožino maišto grįžta į na, tokį stabilizacijos laikotarpį. Tas, na, aš niekada to stabilizaciją nesitikėjau, bet dabar yra suimtas na, Šoigu, aš vėlgi čia metafora, bet Šoigu dešinioji ranka. Tai iš esmės Rusijoje Šoigu visi žinom, kas yra Šoigu, ne tik tai gynybos ministras, bet vienas turbūt galingiausių žmonių. Ir tenais Šoigu buvo nukirsta, tiesiog va, taip pat jie suėmė jį dėl korupcijos, pavardėjo Timūras Ivanovas, gynybos ministro pavaduotas, bet ten, na, ten yra 15 metų turbūt jie kartu, jeigu nedaugiau dar su Šoigu, na, ten ir piniginiais jo vadintas Šoigu ir kuo tik nori. Tai esminis dalykas, kad tai, na, tai yra tas lygis, kur Rusija jau vadinama neliečiamaisiais iš vis. Mhm. Ir aišku, kad tai yra ne jokia ne korupcija, visi žino apie ten. Apskritai pati sistema yra tokia, na, taip sukurta, kad korupcija ten yra skatinama, o ne kovojama su ja. Tai čia, bet net ir apie konkrečius dalykus ten, apie tą Timūro Ivanovo visą tą veiklą ir ten visokių, na, tų opozicinių Rusijos įvairių ten tyrimų yra buvę ir patvirtinę yra ten netgi ten visokie Rusijos tos jau oficialios teisėsaugos atstovai, kai tie, na, Rusijos ten opozicijos tie įvairiausi leidiniai darė tyrimus, kad jie žino viską apie tuos dalykus. Tai čia ne apie korupciją. Čia yra apie klanų kovą, kur staiga kažkas ne šiaip užsimojo prieš na, Šoigu dešinėje ranką, bet ir sugebėjo tą, na, mažų mažiausiai privesti iki galo, turbūt dar negalima sakyti, nes kai jau jisai atsidurs kalėjime 15 metų, kas jam gresia, tai tada turbūt galima bus sakyti, kad na, iki galo. Dabar jokių būdų ne iki galo, bet na, iki to, kad šitas neliečiamasis dabar realiai yra už grotų. Ir va šitas dalykas reiškia milžinišką karą. Tai čia dar blogiau negu celofanas už grotų. Nu, čia, kaip sakant, celofanas pas mus, matai, kaip sakant. Atsiprašau, aš nukrypimą. Tiesiog gaila, nekaltas gibachūras. Nu, nekaltas visiškai. Ja. Tai va, tai bet esmė yra, dar va, kadangi aš, nu, tokie dalykai mane visada labai domina, tai aš bandau ten lyst visur giliau ir ieškoti visokių galų. Vėlgi, šiuo atveju tikrai negaliu sakyti, kad tai yra netgi mano kokia nors teorija, bet yra paveiksliukas susidėlioja, nes na, nu, per mažai duomenų tiesiog daryti galutiniams kažkokioms išvadoms, bet vienas iš scenarijų susidėlioja, kad tai yra Prigožino maišto atgarsiai. Prasme, parėjo, na, kaip rusai sako, atvietkė. Atraiška. Atvietkė, ta prasme, okay. Šoigu. Tai yra, kadangi realiai Prigožino maištas buvo konflikto tarp Šoigu ir Prigožino rezultatas, tai labai tikėtina, kad tai yra, na, vat, ano maišto atgarsiai. Ir vėlgi, jeigu taip būtų, anas baigėsi Prigožino maištu. Kuo šitas gali baigtis karas? Tai va, čia yra ta geroji žinia, bet, nu, va, trumpai tiesiog dėl to, kodėl aš sakau, kad susidėlioja vienas paveiksliukas, tai vėlgi iš pradžių, ir oficialiai, čia ne tik iš pradžių, bet oficialiai yra kalbama apie tą korupciją. Na, korupcija visada yra priedanga toms klanų kovoms. Bet jau šiandien yra ten vėlgi toks Rusijos opozicijos portalas Važnaja istorija, tai jisai pranešė jau va šiandien, tai yra vakar vakare sulaikyta, jis pranešė remdamasis dviem neva FSB artimais ten ar tiesiog FSB šaltiniais, kad realiai viso šitos istorijos pagrindas yra, realus pagrindas, kodėl jį suėmė, nes kažkokio pagrindo visiems reikia suimti. Yra net ne korupcija, o valstybės išdavystė. Oho! Čia pas juos tai ypatingai rimtai yra. Jo, ir vėlgi, prasme, ar apskritai tenais, net iš principo tas Timūras Ivanovas galėtų būti susijęs su kokiam nors valstybės išdavystė, ne todėl, kad ten, jis ten kažkoks patriotas, ar ten dar kas nors, ten jie mafijozai yra. Bet, tiesiog, jisai čia skamba gynybos ministro pavaduotojas, bet realiai jis užsiėmė ten statybom, tokie ūkininkas, prasme, visur, kur yra pinigai. Ne veltui ir vadino Šoigu piniginė. Tai jisai užsiėmė visais tais ūkininkais dalykais ir, kai tu užsiemi ūkiniais dalykais, tiesą sakant, net jeigu tu ir gynybos ministro pavaduotojas, nelabai ten kas tau pasakoja apie visus ten, pavyzdžiui, kokius karinius planus ar dar kas. Čia net ir Rusijoje taip yra. Tai aš abejočiau, ar ten yra kažkoks toks, kaip čia pasakyti, ar mes čia galėtumėm džiaugtis, kad vat štai atsiranda išdavikai tokio lygio, aukščiausiam lygiai ir jie čia kaip nors vakarams ten kokią nors informaciją perduoda. Aš labai abejočiau. Ką aš manyčiau, kas yra, ir vėlgi dėl ko dėliojasi šitas paveikslas, yra... Vėlgi, reikia pabrėžti, nepatvirtinta informacija iš Telegram kanalų, kuriais kartais galima pasitikėti, nes ten tikrai yra ir labai rimtos, tikros medžiagos, o kartais ne. Bet buvo jau informacija, kad jisai konfliktavo su... Ne, pirmiausia, pradėkim nuo to. Pradėkim nuo to, kad vėlgi čia atrodytų, gal čia ir sąmokslo teorija apie tą kažkokią valstybės išdavystę, bet... Ir čia jau praneša nevažnai istorija, o ten keli skirtingi nepriklausomi šaltiniai. Kažkaip šitoj korupcijos byloj figuruoja karinė kontražvalgyba Rusijos. Ko gero, tada gal ir yra kažkas tai susiję su ta kokia nors ten valstybės išdavystė. Bet esmė yra ta, kad anksčiau jau buvo tokia informacija, kad jisai konfliktavo su... GRU vado pavaduotojų yra toksai Vladimiras Aleksejevas. Ir čia darosi įdomiausia. Nes, šitoj pusėje čia yra Šoigu ir tas Timūras Ivanovas, o šitas Vladimiras Aleksejevas kaip tik buvo Prigožino pusėje. Kai kas jį vadina netgi, vėlgi, ten su to įkūrimu ten daug visokių dalykų, aš ten esu irgi atskirai daręs apie tai, kad Wagnerį įkūrė ne Prigožinas, tai 100%. Kad tai yra įkurta GRU, Prigožinas ten paskui tik tai, buvo pasirinktas kaip finansuotojas ir visa kita, ir iki pat galo ten buvo GRU struktūra, ten viskas aišku. Tai įvairių ten yra, aš ten, pavyzdžiui, vienu iš pagrindinių laikau Diuminas ten toks yra buvęs, tuo metu jis buvo irgi gynybos ministerijoje ir pagal pareigas jam ten atitiko, o šiaip jisai Putino asmens sargybinis yra buvęs, labai įtakingas irgi ten vienas iš žmonių, bet tiesiogiai iš GRU pagal visas pareigas irgi ten, jeigu žiūrint, kaip tik galėjo būti, kad yra tokių liudijimų, kad būtent Wagnerį įkūrė šitas Vladimiras Aleksejevas, dabartinis GRU vado pavaduotas. Ir dėliojasi tada labai įdomus vaizdelis. Tas GRU reiškia, jeigu jie konfliktavo, tai reiškia dabar tikrai gali būti, kad tas... Ir ten net yra tokie liudijimai, kad neva jisai rinko tą kontražvalgybinę informaciją ir atidavinėjo kariniai kontražvalgybai tas Aleksejevas prieš tą Timūrą Ivanovą. Ir čia gaunasi labai įdomus tokie sutapimai, kad čia yra Timūras Ivanovas ir Šoigu ir staiga išlenda Vladimiras Aleksejevas, kuris buvo su Wagner. Ir kad jisai buvo tiesiogiai susijęs su Prigožinu, yra, vėlgi iš to netiesioginiai, bet labai aiškus įrodymai, nes kai buvo maištas, jisai tiesiogiai dalyvavo derybose. O tengi siuntė visus, ten buvo šitas gynybos ministro pavaduotojas irgi vienas, kur paskui ten sakė, kad jis ten buvo dingęs tenais ir iš esmės jo karjera paskui nesusiklosti. Bet jie siuntė visus, kurie buvo susiję su, tiesiogiai susiję su tuo Wagner, prasme, į tas derybas. Tai va, Aleksejevas tiesiogiai dalyvavo derybose, jis ten nufilmuotas tenais ir visa kita. Va, čia susidėlioja tokia labai įdomi istorija, kad visai tikėtina, kad tai yra atgarsiai aidas Prigožino maišto. Tokiu atveju, kuo tai gali baigtis, nieks nežino. Tai va čia yra iš tokių linksmesnių žinių, vėlgi, čia jokių būdų nesakau, kad mes čia sulauksim rytoj vėl naujo maišto, ar čia Šoigu kas nors naims, bet net ir ta prasme, jeigu atmest visus šituos net laikyti sąmokslo teorijom, kad tai gali būti Prigožino to maišto atgarsiai, vis tiek toks užsimojimas prieš Šoigu, nes čia yra prieš Šoigu, čia niekaip ne kitaip. Jisai iš esmės destabilizuoja Rusijos sistemą, nes tai reiškia, tu pradėjai karą, tau bus atgal ir va tas, mes gerai matėm, kuo tai baigėsi tarp Prigožino ir Šoigu. Čia turbūt būtų naivus surišti tai su proveržiu kongrese, čia tiesiog tikrai ne. Tai ir niekaip nesusiję, net teoriškai negalėtų būti susiję. Nes norėtųsi manyti, kad ten jie panikuoja ir pradeda pjautis tarpusavy, bet čia aišku labai naivu būtų. Ne, tiesiog pagal laiką tas tie įmanoma, nes tokie dalykai yra iš anksto ruošiami, čia šita operacija, jinai garantuotai, mažiausiai pusę metų, jeigu ne metai. Čia taip nieks nepasidaro, čia paskui dar reikia Putino leidimą. Prasme, šiuo atveju 100%, ten, pavyzdžiui, buvo istorija, kai Liukajevą ministrą pasodino, tai Putinas nežinojo. Ir tas iš esmės beveik patvirtinta. Putinas nežinojo ir jie, nes ten Sečinas, ta prasme, Sečinas jį pasodino. Ir Sečinas, tokiu atveju jisai nusprendė, kad jis nereikia čia jam informuoti, prasme, aišku, FSB viską padarė FSB rankom, bet, nereikia čia jam informuoti, prasme, Putino ir neinformavo, ir taip viskas taip ir baigėsi. Vėlgi, ten buvo Sečinas, manau, kad šiek tiek sumokėjo ten už tai, kad taip pasielgė, bet iš esmės tokia situacija. Šiuo atveju net, neįmanoma tokio dalyko, kad be Putino žinių būtų leista, prasme, suimti vieną iš neliečiamųjų. Žinai, ką man primena, kai Kalinino žmona Stalinas laikė Gulagę ir Kalininas neripalsi nei kiek. O čia, jeigu Kalininas būtų Šoigu, o jo tas... Jo, supratau. Čia, sakau, tai va šita žinia, jinai yra, nes taip, Lietuvoje tikrai yra ir žiniasklaidoje pakankamai, aš nesakau, kad nėra, bet kartais mes tuos niuansus labiau turėtumėm suprasti, kas vyksta Rusijoje, nes iš tiesų tai yra ženklas, kad režimas jokių būdų nestabilizavo padėties, nesvarbu, sakau, galima atmesti visas tas jau sąmokslo teorijas ar nesąmokslo apie tai, kad čia susijęs su Prigožino maištu, bet pats suėmimas reiškia, kad niekiek režimas po šito maišto niekiek nestabilizavo situacijos, karas vyksta, negalima turbūt sakyti, kad visų prieš visus kiekvieną akimirką, bet iš esmės karas vyksta toks, kad krenta ir neliečiamieji. Ir čia yra klausimas tada tik tai, kada režimas nebesuvaldys, nes ta sistema, kad karai tarp jų vyksta kasdien, tai čia yra įprasta, čia kiek Putino režimas egzistuoja, tiek viskas yra taip. Bet vienas dalykas aplinkybės yra, tai vyksta karo metu. Antras dalykas, vis tiek, kai tai pasiekia, ir ten buvo kažkada, kai apskritai į viešumą išėjo tie 7, man rodos, metai, 2007 metai, tie karai, kai išėjo į viešumą, tai kai, ir ten dar netoks lygis buvo, bet kai jie pasiekė tokį lygį, tai jau tada yra destabilizuojamas visas režimas. Ir kuo tai baigsis kažkada, tai čia galima tik spėlioti. Tai, grįžtam prie Volkovo istorijos. Volkovas, Nes šią savaitę, tai yra praeitą, ne, kada čia? praėjusią savaitę jos sulaikyti asmenys. Ir mes Lietuvoje, kas mane kartais, nežinau, kaip čia net kokį žodį pasakyti, liūdina, stebina, mes... Apsetina. Geras žodis. Geras. Taip. Mes iki šiol kovojam tarpusavio karus. Tai yra, iki šiol aiškinamasi, ar galėjo ten Nausėda pasakyti pirmas, pranešti, ar negalėjo, dabar ten Biloteitė kreipėsi į prokuratūrą. Ja. Ir visas informacinis laukas yra apie tai. O čia yra tai, ką mes turėtumėm realiai nagrinėtis, išmokinėti pamokas, ir aš kalbu ne apie ten kokias nors žvalgybas, kurios ten turbūt, aš manau, kad tas pamokas išmokinėja, o apie visuomenį. Nes realiai tai yra, na, kaip čia pasakyti, tai nėra nauja Rusijos to hibridinio karo tendencija. Nes, na, pirmas atvejis turbūt yra 2018 metai, bet jinai yra nauja tuo požiūriu, kad niekas nėra įsisąmoninęs. Tai yra tokia operacija, kuri yra vykdoma ne kažkokiu Rusijos agentų tiesioginiu, kuri yra, na, iš vienos šalies į kitą, kaip šiuo atveju. Tai yra, du Lenkai atvažiavo į Lietuvą, įvykdė nusikaltimą, nesvarbu čia kokį nusikaltimą, grįžo atgal. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emūra. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.